medus, va, pažiūrėk, kaip atrodo. Medus su tavo pešniuku, matai? Gražiai? O, gerai. Tai tau, dovanu. Vaikyk. Ten esat kartu mes ačiū. Va tavo kaip atrodo, kaip pieši gal kitaip atrodo, bet ant medaus atrodo taip. Gerai, čia tau. Kiek stovo šitą, nepadėk. Puiku, ačiū čia. Pažiūrėk, kaip atrodo tavo piešinukas, matai, kaip gražiai atrodo. Čia tu piešimo šaunuoti. Ir vėl ateina mamytė, kas ten ateina, ateik ir mergaitės. O kita, gerai. Labai gražus piešinukas buvo, labai tipo. Labai tipo mums. Gerai, šaunuoti. Nu tai šaunuolis, klausyk, noriu parodysiu, kaip atrodo tavo piešinukas, o pažiūrėk. Matau. Va, kaip gražiai, ir bitutė, ir skėtis, ne, šaunuolis. Iš kur sugalvojai? Kažkas padėjo? Ne, ne, labai gražu ir balkonį. Eina, pažiūrėsim. Čia būna atidaryta. Jis labai gražus. Kur mažulis bėga? Ha? Taip. O tu iš kur? Tai, labai toli. Nu gražu Vilniui? Nu gražu. Va, ten Vilniaus žiūrėjau. Patiko, jau? Nu tai einam toliau žiūrėti. Vienos pusės susodinam vaikus, patys kitos sėdim, o svečius susodinam, kad matytų tokį gražų vaizdą. Katedra, valdovo rūmai, pilis Gedimino. Ir universitetas, ir bokštas, ir labai gražu. Čia daug ant vaikštėvą matosi, gražu, ar ne? Čia mano apsauga. Matot, kokia didelė mergaitė? Rimta. Kur patikė? Saldainį ištraukė, liuks. O,
Čia mano šūkis. Im dar. Be cukraus, ane? Čia bus taip pasakos. Rytės. Darydavom tokius stiklainius, kad aplinkia prie jo. Jo, bet paskui...